bėgimas ir neplikas, bet atliksiu Viva revoliucijon. Leisk išversti tau kvailį revoliuciją, nes aš toks dažnas ir pastovus kaip žemė tvyranti konstrukcija. Tikėti garsų reinkarnaciją, kad kūnas nušvietimo būsena ir pradėtų jausti iš gamtos vibraciją. Per tam tikrą distanciją nusidėjau aš ir pats savo sankciją. Nedyginu kreitų, jau nesėdžiu aš prie pafo, sudėliuoju sekvensus ir leidžiu smūsi prie mikrofo. Pradedu nuo minčių mintą kelio, o gal labiau ištisą tako, kuris kaip ir aš tarp pagalvojimų intergalaktinių. Šį kartą neatlikinėsiu judesių neužfiksuojamų, neprofilaktinių, nes tai tik vaizdas iš miesto skylės. Niekada daugiau nebeminėsiu žodžio ukmergės, kas ką atims jau, kas ką pridės čia jau, kaip kas sujudės nuo to atsiriboju. Stoju prie maikų ir žaidime neblefuoju, nors ir gyvenimas čia nuobodus ir baisiai lėtas. Man norisi ramybės, o čia tik sumautas getas, todėl ir viskas iš širdies. Daug durų, bet rasiu, kuris veda tave link išganimo ar išeities. Todėl tik tai man ir nekam kitam nesuprasti, ką rašydamas jaučiu, ką myliu, ko nekenčiu, ką pilnatim lečiu, savus kviečiu daryti, kas neįmanoma, užvaldęs juodą padarą, kuris įpuoja žmonijos stamina. Todėl išlieku gerų, teisingų ir tikrų žmogumi, jūsų rankose visų pozityvių deguonimi. Ar kada nors jautiesi kaip popierius planumas, ką išgyveni, kuomet nusisuka nuo tavęs teisingumas ir klausimas jau, kaip aš reaguoju, ir klausiu už tavęs jau, kaip tu reaguoji, nes aš reaguoju į keturėlius kaip agentus ar virusą, takeliais į sistemą, juos aš infiltruoju, nuobodumo plyšius lyg užbetonuoju, laiptais kylu aukštyn į ozono tinklą, kol tu pajungtas tėvikumo kapsulė visai kaip tinkle, o aš visai kaip inkle apsiviju visus transliuojamus kanalus, kur kiša informacija į proto žmonės nenormalus. Valstybės repo inspekcija, uždeklaruoju karą, atlikti korekciją, ten kur konspiracija, vis spalva kaip pinigai, rasi kiekvienam aspekte tai labai, arba rasi vien tik juodą, žinai tik kiek tau žinoti duoda, nesisavinu už to, jog nepatirščiu nuodą, ar į topikus, kurie dabar aktualūs, linksta iš rinkos kaip dokumentai neformalūs, kaip valdžios stalčių, kiek dar jų bus, slypina viena afera, o ko reikia žmonė iš tikrųjų, nu tai to ir nėra, ir nesvarbu, kaip tu laikais dirbi gyveni, es lenkiu nuo vaikystės iki dabar, tais pačiais keliais galiu parodyti ne vieną prūfą, kad vieni aptekę, o pas kitus gyvenimas kaip rūcha. Ar kada nors jautiesi kaip popierius planumas, ką išgyveni, kuomet nusisuka nuo tavęs teisė